Nu, reik čia juos išrankioti, bet tikrai jau mažiau negu buvo kaip vakar. Dabar koksai tik 30 turbūt suskaičiavus liko. Tai išrankiosim. Greitai. Arba ir dar išpurtysim. Tiesą sakant, nemaniau, kad taip greitai išsispręsiu tais vikšrais, nes jų vakar buvo šimtai, o ir maniau, kad naktį atvėsus temperatūrai jų dings bent dalis, bet žiūriu, kad niekas nevyksta. Tada aš jiems pagalvojau, užkursiu pirtį. Na ir tikrai tą žodžių prasme, užkūriau pirtį. Paėmiau vandens, užkaičiau savo viryklę iki virimo ir vanduo pradėjo garuoti ir pradėjo garai eiti viršų. Jie labai suaktyvėjo, bet kažkaip jokio nebuvo skirtumo, niekur nebėgo labai. Bet kai ryte atsikėliau, žiūriu, kad jų liko ten tik vos ne 30-40, nu, jau tikrai ženkliai mažiau, nes ten pradžioj tai šimtais buvo visur lindo, na, į vidų neįlindo per tinklelį. Ir, nu ką, išpūčiau visi be gyvybė, ta prasme, gyvybė ženklais, bet niekas nieko nejudėjo. Greit išrinkau, išpūčiau. Gal keli kažkur ir liko, nes gan kai kur stipriai prilipė jie. Tai turbūt jau susitraškit, kai viniojau palapinę. Bet šiaip stengiausi visus išgelbėti. Sunku pasakyti, kodėl jiems taip patiko mano palapinė. Nu bet, teko visus evakuoti. Ten tikrai gražus skardžiai buvo, panašiai kaip Australijoje. Draugų nusinčiau fotkę, jo, sako, grinai kaip Australijoje. Nieko nesiskiria. O čia va, ne Australija, o Bulgarija. Viskas šalia, o blemba rastas. Gerai, reikia suktis staigiai. Įplaukiau tokią įlankėlę. Šinais tarp žemės ir salos, tai galvojau, biškai bus gal mažesnis vėjas, bet vis tiek išliko vėjas. Bet smagiau tarp medžių plaukti. Štai dėl ko Dunojus vadinamas žydruoju Dunojumi. Nu, nes tikrai jisai čia nais toksai žydrumą neša. Gražis palvelė. Ne visur jisai tas būtnas toksai ir purvinas, kaip visiems atrodo. Bet yra tikrai labai ir gražių atkarpų. Plius šinais dugnas matosi, seklų. Tai tas irgi duoda efektą.
Na, jeigu reikėtų išrinkti šalį, kur mažiausiai turizmo ir gamta tokia laukinė, tai turbūt sakyčiau Bulgarija, Rumunija, nes nei katerių, nei daug miestų, tiesiog salos, paplūdimiai, miškai aplinkui, laukinė gamta, lapės ir panašiai, tai turbūt va Bulgarija, Rumunija, tai būtų va tos top šalis, kur mažiausiai čiupintos turistų ir galima tikrai pamatyti tokią laukinę gamtą, nesuturistinta, nes jis tiek. Vokietija, Austrija pakankamai iščiūstita, paskui eina Slovakija, Vengrija, nu jau irgi visko yra, Kroatija, Serbija, taip pat daug miestų, tos tokios laukinės gamtos yra, bet ne per daugiausiai. O va, jau prasidėjus Rumunijai, Bulgarijai jau iš viso kateriai iš dalies dingo, liko tik tais pavieniai šitie pavienės baržos praplaukiančios, vienas kitas kruizinis laivas atplaukiantis nuo Juodosios jūros, nu ir viskas. O daugiau kormoranai, paukščiai, salos, tai jo, sakyčiau, čia va, kur dabar keliauju, tai visiška laukymė. Žinoma, ten jau pasiekus prie Juodosios jūros miestelius jau bus daugiau turizmo. Nu, dar negaliu sakyti nieko apie Ukrainą, bet manau bus panaši situacija. Na ir štai, ką jūs pasakysit. Šiaip aš tikėjausi šitą miestą priplaukti vakare, bet žiūriu, kad va, pavyko ir diena. Miestas vadinasi Belene. Tai pabandysiu čia nais papietauti, nes dabar po trijų jau pats tas metas ir truputį apsipirkti. Nes maisto turiu, išskyrus saldumynų. Nei 7 Days'ų, nei guminukų, nei saldainių, nieko visiškai. Tik tais makaronai, košės ir panašiai. Tai biškiai užsipirksim kažko ir gal pavyks gauti parašą. Kajakas prikabintas prie kitos valties. O aš einu, čia nais viešbutis, restoranas. Gal čia pavyktų gauti man parašą. And your workplace and duties. Alright. And signature. Signed. Подпись? Mm-hmm. Or maybe you have stamp? Okay. Yeah, no problem. Cool. Thanks. Thank You're you. Welcome. Na štai, parašiukas gautas, maloni moteris. Pati nelabai suprato, ko noriu. Tai paskambinu kitam žmogui. Labai gerai šnekėjau angliškai, tai greit išaiškinau, viską greit jisai pertransleitavo. Jei, nu žodžiu, greit sukomunikavom, parašiukas yra, štampas yra, čiki-piki. Sekantis bus Rusė mieste, tik išsiregistruosiu iš Bulgarijos. Na ir tada, o kai jau visiškai matysiu, kad nėra galimybių parašą gauti, tai tiesiog darysiu vaizdo įrašus, nu, ta prasme, į vlogą, įdėsiu koordinates, panašiai ir... Ir toks bus mano kaip įrodymas, mano buvimo vietos. Žinoma, tas viskas daug paprasčiau, bet aš kažkaip manau ir aš, ir Lietuvos rekordų knyga labiau vertina popierinį variantą, parašus, koordinatės ir panašiai, negu vaizdo medžiagą. Nors, aišku, kaip ir vienas ir tas pats, bet jau čia bus antraeilis dalykas. Ai, taipogi gavau žinutį iš Sauliaus. Dar nespėjau perskaityti, išklausyti, nes internetas buvo tragiškas. Tai galim kartu išklausyti. Čia nais mes derinamės mano grįžimą namo. Tai bandom.
savaitėj. Nu, kokios naujienos? Vienu žodžiu, radom transportą. Kainuoja kažkas, tai nu ten žiūrės, bet nu 170-200 eurų kažkas tai panašiai. Skaito 170, bet jeigu daug turi pakuotės, nu tai ten gal da užmės kelis eurus. Iki mūsų tave Tulčioj paimtų jisai, čia jau kaina su kajaku. Ir žmogus, ir kajakas. Jis vienu žodžiu išvažiuoja kiekvieną ketvirtadienį. Jis ten ne iš pačios Tulčios, bet turės dalį iki Tulčios atvažiuoti tave paimti. Tai va, tai tu planuok, reiškia, reiktų, kaip planuot, kad būtų trečiadienį, gal vėliausiai Tulčioj, ane tavo baigtųsi kelionė, ir ketvirtadienį jisai tave atsiųsti koordinatės paimtų, bet mum reiktų žinot iš anksčiau, kuri tai savaitė būtų, kad jisai irgi pasiplanuotų, kad neprisiimtų, žinai, žmonių, nes ten, žinai, kaip veža žmonės, susisako ir nepaliks vietos tau paskui. Tai va, tai tokios žinios dabar, tai skaina, kaip ir sakė. O, blemba, užsibaigė žinutė, gerai, kad perklausiau. Tai va, jo, atveš iki mūsų, tu paskui čia, na, iš, jau nuo mūsų, iš Vokietijos, ar susiorganizuosi, kas tave iš Lietuvos paims. Tai va, tai ten susiderėsi. Nu va, planas yra, 180 eurų. Neblogai, su manim ir su kajaku. Trečiadienį, ketvirtadienį, nu tai čia... Blogiausiai atveju pagyvensiu, aš toj Tulčios, čia tikrai ne problema. Savaitę, nu plius minus galiu aš nuspėti. Reikės pasigalvoti. Tai jo, toks kaip ir planas. Tenais tas būsikas paims mane iš Tulčios, atveža į Pasau. Nu ne Pasau, ten biški toliau. Į Vokietiją žodžiu. Ir tada jau iš Vokiečių kažkas atvažiuos manęs pasimti. Jau čia iš draugų ar panašiai. Arba gal Sostransą suderins fūrą. Ir grįšiu su fūra, nu, čia jau toksai antraeilis dalykas. Pirma, iš Tulčios, iš Rumunų išvažiuoti. Įdomus faktas Bulgarijai, kad jie klijuoja ant tvorų, ant stulpų ir panašiai mirusių žmonės. Vardas, pavardė, nuotrauka, kažkoks eilėraštukas ar dar kaž nors. Tai toksai, nežinau, toks įdomus reiškinys pas bulgarus. Katinui tai dzin. Nu va, kad ir ant elektros stulpelio. Žodžiu, 19 metais mirė. Atrodo kaip dingęs, bet čia pilna tokių. O ir ant medžių. Nu taip, įdomiai. Apsipirkau, biški saldaus. Žodžiu, kol mane tikrino policija, galvau, blemačiau, kodėl čia tikrina? Juk Bulgarija kaip ir Šengeno zonai. Tai kol jie tikrino, paguglinau, pasirodo, Bulgarija pasirašius Šengeno zonos sutartį, bet jinai neįsigaliojus. Tai. Plius dar kaip tik jiem pamatė, kaip aš filmuoju gyvenu, nu, daugiabutį, tai jau čia jau užkliuvau. Kas čia tai filmuoja? Tikrai ne vietinis. Tai žodžiu, viskas tvarkoj, per 5 minutės sutikrino, susižiūrėjo, viskas tvarkinga, tai paleido. Bet ką įdomaus, policija pasakė, kai pasakiau, kur plauksiu, sako, neplauk ten, nes tave sulaikys kalėjimo pareigūnai. Ir aš taip, what? Ir žodžiu, pasirodo, aš dar pat šiandien pastebėjau, nu aš dabar šiandien esu tą miestelį, ir šitas tiltas yra tiltas į kalėjimą. Ir čia yra kalėjimas, ir čia visur yra termovizoriai.
Ir sako, tau reikia grįžti atgal ir plaukti čianais, taip, lemba, sakau. Tai, bet po to buvo kitas pareigūnas, sako, bet jeigu jau labai nori, sako, tada laikykis šito kranto labai arti ir tada turėtum praplaukti. Bet sako, jeigu plauksi viduriu arba tuo krantu, tai 100% tave sulaikys policija, žodžiu, nes čia visur saugoma zona nuo kalinių ir panašiai. Visur termovizoriai, tai žodžiu, sako, laikykis miesto pakrantės ir turėtum praplaukti. Nu gerai, sakau, ačiū, kad pasakėt, nes aš tai prieš tai mačiau, kad čia yra kalėjimo administracija kažkur, Administration Prison Belene, bet kažkaip taip nesureikšminau, bet sako, čia rimta. Nu gerai, sakau. Yeah, thank you. Tai va, tiek gavau pastabų iš policininko. Sakau, ačiū, kad pasakėt, nes sakau, turbūt būčiau ten šiaip beleku ir per vidurį plaukęs, nu ir tada jau pareina. Užsisakiau salotų, bulvyčių fry, ir dar turiu atnešti pagrindinį patiekalą, tai keptas vištos širdelės. Tai daug širdelių bus. Tiek prisikirtau salotų. Ir dadam. Vištų širdelės. Aš ne širdžių daužytojas, o širdžių valgytojas. Čest. Kaip namuose. Viską suvalgiau. Dam buvo žiauri geros širdelės. Skanu tikrai. Nes visi tik valgo. Tai krūtinėlė, tai kulšelės, o širdelės lieka pamirštos, tai va, irgi skanu. Nežinau, kiek ta maistinė vertė, aišku, bus tikrai silpnesnė negu krūtinėlės, mažiau visko, bet geras patiekalas. O čia tai klasika, Niva 1600. Rimtas aparatas. Blembački, tenais netiltas. Tenais netiltas, o kažkoksai kelias ant Dunojaus į tą policijos zoną kitam krante. Ir čia nepraplauksiu. Ten negaliu plaukti, persinešti, nes iš karto policija. O čia irgi reik traukti tos ratukus. Ai, tingiu, tie ratukai pas mane baidarės dugne giliai ten. Tai ką, reikės tada 3 km prieš srovę papumpuoti ir išplauksiu tada į tą pagrindinę vagą. Darom taip, tada čia srovė silpna. Pavarysim. Jau 38 minutės. Ir kluoju prieš srovę, dar biškį liupo. Yra ką veikti, eina savo. Bet vis tiek, judu į priekį. Nu, judu prieš srovę. Viskas. Be sustojimo. Valanda iš 7 minutės. Saulė jau nusileido. 3 km prieš srovę. Be jokio sustojimo. Valanda iš 7 minutės. Dabar kaip pagalvojai, mielai būčiau tą baidarį uždėjęs ant ratukų. Ir apsistūmęs tą kelią iš kitos pusės, dabar žinau, o žuveliokas, dabar žinau, kiek stipri, kiek silpna yra ta srovė. Žinoma, aš čia labai nepalankiu metu pradėjau irkluoti prieš tą srovę, nes visą dieną pūtė vėjas, tai su vėjai būtų turbūt dvigubai lengviau. Manau, tas pats bus ir Dunojaus deltoj, kai reikės irkluoti prieš srovę, tai ten vėjas tikrai bus nuo Juodosios jūros, tai su juo ir irkluosiu. Dabar buvo visiškas štilius, tai
teko grinai prieš srovę. Be jokio atokvėpio. Tai deltai, manau, bus lengviau, nes ir srovė bus mažesnė ir vėjas bus didesnis. Tai labiau derinsios prie vėjo, kada palankus, tada ir irkluoju. Eina savo. Kai taip tai atrodo, va, ta srovė beveik nieko neneša. O kai reikia prieš srovę, tada pasijaučia. Nu ką, baigia sutemti. Viskas pasistačiau, čia nais ant paplūdimėlio. Savo namus. Lėkiu, nusiprausiu prakaitą ir viskas, lėkiu ilsėtis. Nu, bet pirmo vlogą sumontuot. Ačiū, kad buvot kartu. Smatysime rytoj. Čiau.